kūrimo bazė. Čia vyksta tarptautinis senturgis laiko ratu. Senturgis vyksta kelis kartus per metus tik tai. Čia atvažiuoja prekeiviai iš visos Lietuvos, iš kitų respublikų, Latvijos, būna ir iš Vokietijos, Lenkijos. Galima rasti visokių įdomių dalykėlių. Pilna žmonių. Vyksta 3 dienas, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. Turim rasti visko, nuo smulkmenų iki baldų. Tokių indų. Thank you.